Varom į, Varom į Ukrainą. Čia dar iki visų šitų mūsų skandaliukų, daugelis mūsų batronų klausė, žinai, kad nupašnekėta nu, apie tą uh, Rusijos polimą, apie kurį čia aš neka, mačiau, turbūt nuo gruodžio mėnesio kažkur tai, tai jau, jau, jau vyksta. Nu, tai va, tai va, ką aš uh, noriu pasakyti, kad realiai Rusijos polimas jau tęsiasi antrą savaitę. Mhm. Tiesiog, matai, mes tiek pripratom per šitos metus, karo metus, nes jau metai laiko į to įsujiną, kad polimas tai yra, kai tankai leuke, žinai, 100 km ar bent 50 km per parą, kad tai yra tie ilgos strėlės tupa iš to žemėlapyje. Mhm. Viskas kaip yra, pamirškim. Tokių polimų šitam kare, jeigu bus tik tai iš ukrainiečių pusės. Rusija atsikando. Mhm. Ne, šiaip o, rusai sugeba mokytis iš savo klaidų, aš tą kalbėjau nuo pat pradžių, kad anksčiau ir vėliau jie pradės mokytis iš savo pačių klaidų. Nesąlaime, kad jie daro tai blogai, aš turim, mokosi ir pavėluotai. O taip, taip jie mokosi pavėluotai supranti ir galiausiai ukrainiečiai turi laiko irgi pristaikyti prie jų. Būtent. Nors tiesą sakant, jeigu taip žiūrėsim labai tiksliai, tai vis tik tai rusai taikosi prie ukrainiečių. Nes gauna įkalus. Taip, nes jie gauna įkalus, kadangi visiškai, visą jų karo strategiją buvo, buvo bloga nuo pat pradžių. Apie tai mes dar pašnekėsim, nes čia, kadangi metinės karo artėti daug visokių tyrimų padaryta buvo. Mhm. Bet žiūrėk, pradžioje jie vadinasi darė tą tokį kavalerijos anskridimą. Mhm. Imam Kievą, Imam Sumus, Imam Harkova. Mes matom tas, ką tu vadinai šlaukomis. Jo, šlaukos tosėjo. Mhm. Visa Šlemkas nukapojo, nukapojo tas jie patys atitraukti, nes suprato, kad ne, ne, nu, neišveža rusai į manevrinį karą. Nes manevrinis karas yra organizacija, tai logistika, tai ryšys. Rusai to nemokėjo, nemoka ir turbūt neišmoks niekada. Na, nu, sakoma, nacionaliniai karybos ypatumai. Ką jie suprato, kad, ką jie pabandė dar vasaros metu ir jiems suveikė, tai tas lėtas artilerijos polimas. Kada jie artilleriją sugriaužė uh, Lisičiansk ir Sierra Donetską. Uh -huh. Ar jie pamatė, kad tas dalykas eina tiesa, ukrainiečiai gavo iš Amerikos haimarsus. Ir Harmasis labai ramiai išnešėjo visą amunicijos sandėlius. Tai sugadino Rusam mm, visą artillerinį polimą, kadangi kitai neturi sandėlio su svediniais, kuriam būtų dešimtis tūkstančių svedinių, tu artillerijos polimo nepadarys. Bet tiesiog kaip jie išskaidė suprantį savo sandėliavimą, visą šitą dalyką, ištempėjo to, žinai, tokio dalyko kaip 20 tūkstančių šūvų per dieną, kai buvo vasaros metu. Mhm. Pas juos jau nebere seniečiai, kažkur tai lūžis įvyko apie rugsėjį spalį tikriausiai kažkur. Tai. Tu štai nepasakysiu, bet ir tai tenkia skaičiuojama, žinai, šitas dalykas, kad iš tikrųjų, vat, kai ukrainiečiai gavo Haimarsus, kai ukrainiečiai gavo tas 3-7 ir kitas šiuolaikinės gaubicas, kurios moka šaudyti taikliai, kuriuom nereikia, žinai, iš, iš, iš savos pusės varyti irgi o, tūkstančiais tonų, m, su rusų artillerijos panašumas baigės. Bet tada jie sugalvojo šturbo grupės. O visi tie Wagneriai ir visi kiti, kurių negaila. Taip. Jie juos paleido, iš pradžių tie, kas kam a Sauram Frontė, pasiteisino. Ir dabar, kai jie jau pilnai persiformatavo naujam polimui, šitam, jis jau yra visiškai kitoks negu, negu buvo. Tai yra, jie puikiai supranta, kad jie negali pritraukti savo visų logistinių sandėlių prie fronto linijos, kadangi yra HMRS, kuris juos išnešios, nes reikia viską decentralizuoti. Tai čia yra vienintelis polimo būdas, kurį jie gali atsaulės. Taip, taip. jis yra ne pats geriausias. Bet jisai veikia. Jis veikia labai maža pintelė. Nu, o, žiūrėk, aukų daug. Aš okay. čia vėlgi pas mus priimtas sakyti, kad aukų daug, aukų daug, aukų daug. Okay, aš kali, sakau, kad nečiau aukų dėje irgi taip. Būtent. Nes matai, va žiūrėk, aš Tokias schemutę mes jau dedam jums dabar. Mhm. Čia yra nupiešta tipinė Vagnerių poliumo schema. Tai yra, tarkim, tai yra ukrainiečių o, gynybos. gynybos linijos, tai yra kopos arba, arba būrio. Jas atakuoja dvi grupės po 12 žmonių, Vagneritų. Taip, eina grubiai tiesiai, bet žiūrim, kas juos remia. Pirmas dalykas, kiekvieną šturmo grupę remia po 2 BMPiškės, tai yra vadinasi 230 mm pabūklai, uh -huh. kurie kalba automatinio ugnėmtiesiai, yra vienas tankas, kuris gali judėti uh -huh. ir kalti tiesioginių taikymų į išaiškintus ugnės taškus, plus jie turi porą minosvaidžių ir, ir haubicą, arba 122 mm ir 152 mm. Tai yra, kaip būrio polimų, nes tie standartiniai polimų grupai 24 žmonės. Tokia ugnies parama yra milžiniška. Ir nereikia manyti, kad jie vien tik tai mėsa paima. Kodėl turi tokia ugnies parama? Išprokuoja, parodė savo ugnį. Taip, taip, jie eina į priekį, ukrainiečiai privalo atdengti savo ugnį. Ir čia prašau, tenka skaloti su taikymu, kuris yra atsparus ugnies poveikio atsakomajam. Nes į ką tą tenką tu paimsi nebent... Džaverinu, bet, bet jeigu jis prieis pakankamai erti, tai kol tu Džaverinu, tu viena žinai, sukiniesi, tankas pamatys tave, suprat, ir gali jisai pats tiesių taikymų. Ką, tai plus dar stovi keturios BMP, kurios kalba. Plus minosvaidžiu, kurie gali tiesiog užmėto minom tavo atitvirtinimą rajoną. Tu nelabai išlysi, suprant, tiesiam taikymui. Vienintelis dalykas tai yra, ukrainiečiai ką jie daro, suprant, jie tada... Laisvės spėsiu. Dronas ir iš toliau kalapti tinkamą priemonę. Oh, jie iššaukia ugnį, artilerijos arba minosvaidžių ugnį iš savo vadinamo vyresnio viršininko. Nes kad nu iš, iš kopos arba iš bataliono, greičiausiai iš bataliono ligmens, nes pas juos kopos ligmenyje artilerijos paramos priemonių nėra. Mhm. Ir gerai, jeigu bataliono vadas turi savo minosvaidžių grupėje pakankamai ar, gerą artileristą ir pakankamai daug svedinių, sveminų. Nu, Šiek tiek koks svedinys yra universalus pavadinimas. O jeigu jų nėra, o tai yra dažnas dalykas, nes atvežti šaudmenis tiesiai į fronto liniją tai yra sudėtinga, nes rusai irgi medžioja transportus, vadinasi, kad kviesti paramą jau iš brigados ligmens. Turėjau 155 mm haubicos, arba 152, mhm. nepamirškime, kad vis tik tai didžioji daugum artilerijos ukrainiečių yra sovietinė. ta, ta sena sovietinė. Tiesiog ją dabar rodyti jau nebemadinga. Mhm. Ir žinai, kol tu iš, išsikviesi iš brigados likmens artileriją, tai tie Vagneriai ateina ir užima. Arba jis man priverčia sitraukti. O kai priverčia TV sitraukti, jau, jau TV siunčia į ataką. Mhm. Išmuštas pozicijos. O Vagnerio šurmo grupė kaip? Jie ateina, palieka, nu, tarkim, pas juos standartiškai, jie leidžia savo žūti pusiai. Mhm. 24 eina iš trūbo, nes jie 12 gali sauliaisti prarasti. Mhm. Jeigu daugiau 12 atsitraukia. Matyt, ten pas juos kažkokie tai standartai egzistuoja. Sakai, aš šitai, tai bijau pamiršti, bet fakineris jau dabar kaip ir neturi ką siūsti. O savo elitiniam vadinkim daliniam, morpėham ir, ir desantykėm jie turbūt neleidžia tokios baisios proporcijos žuvusių. Proporcijos gal neleidžia, bet pavyzdžiui, tai, ką mes daro, matom prie Ugle Daro, mhm. kur dar viena iš... Polimo galimų vietų ir atsinu, taip, kaip irgi polimas, akivaizdus, kur jos sumušė. Tai žiūrėk, jos rusus. Rusus, taip. Per pasarasęs porą dienų buvo keletas labai rimtų polimų, kur polia būtent jau reguliarioji kariuomenė ir jūropėsininkai ir, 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 ir kiti. Ir tengi vienoje nuotraukoje yra, suprant, 11 šarbuotų mašinų sunaikintų. Tai tiesa. Šis rekordas už tūkstančių nukautuotų krūvinčių. Nu, Dalinkim iš 5. Gerai, bet lyginant su kitom dienom. Aš, nu, tai, aš tenkui nuotraukoje negaliu garantuoti, kad vien tik tai tankai, ten greičiausiai sumaišyta žinai, ir tankai, ir pėsininkų kovos mašinos. Bet, blemba, 11 vienetų vienoje krūvoje. Mhm. Jie savo leidžia tokius nuostolius. Mhm. Vadinasi, kažkas tai stovi už nugaros, kuris pasakė, žinai, kad pirmin arba.